Futbolo gurmanų šventė atkeliauja į Uostamiestį. Daugkartinis taurės laimėtojas Vilniaus Žalgiris susitiks su Marijampolės Sūduva. Pasipuošk emocijomis. Lietuvos futbolo federacijos taurės finalas Klaipėdoje. Rugsėjo 25-ąją, 14 valandą. Pagrindiniai transliacijų rėmėjai – Diremta ir Hummel. Kelių metų pradėjo žaisti futbolą. Labai tiksliai nepasakysiu, bet galvoju, kad buvo kažkur gal 8-7 metai. Mhm. Kokiose komandose žaidėte? Žaidžiau aš daug komandų, nežinau, gal 10 ar tai 12 komandų per mano karjerą buvo. Tai tada su kuo, nu, už ką sirgote? Kada buvote vaikas? Kada buvau vaikas, aš labiausiai sirgau už Vilniaus Žalgirį. Kadangi gyvenau šalia stadiono, tai mano mylimiausia komanda buvo Žalgiris. Aišku. Už ką sirgote per Euro tą čempionatą Europos? Nesirgau ne už vieną komandą. Žiūrėjau beveik visas rungtynės, bet... Galbūt šiek tiek mano simpatijos buvo portugalų ir belgų pusėj, tačiau kažkaip fanatiškai tai jau nebesirgu. Aišku. Pasakysiu dar, kada mes ten grįžinėjom su mačiute iš Austrijos. Taip paimam, žiūrėjom finalą, mano mačiutė iš prancūzus, aš iš portugalus. Portugalai laimėjo. Mačiutė buvo liūdna. Na, po to jis sakė, kad ne už nei vieną komandą, bet šiaip tai sakė, būtų už portugalus, bet nebuvo. Nes? Nes jai nepatinka Ronaldo. Jo, Ronaldo jai nelabai patinka. Sako, tau? Labai maivus, man tai patinka Ronaldo. Patinka, kai vyrai maivosi? Ne. Kokiais geriausiais vartininkais pagal jūs žaidėte? Nu, šiaip visose komandose, kur aš žaidžiau, buvo tikrai geri vartininkai ir klubuose, ir rinktiniai. Labai retai tokiam lygijau atsiranda silpnų vartininkų. Reikėtų ko gero visus išvartininti dabar. Ką jūs dar veikite be futbolo? Na, man patinka skaityti knygas. Mhm. Žaisti golfą, padėti tėvams kartais. Tai va, viskas šitas ir suvalgo tą pagrindinį laiką. Tai kiek rungtynių žaidėt? Gyvenime? Taip. Nežinau, labai daug. Tai gal tūkstantį. Kelis šimtus gal? Gal tūkstantį. Tada kokios jūsų buvo įsimintiniausios rungtynės? Matyt, visi finalai, kurio žaidėm, buvo tikrai įsimintini. Taip pat rungtynės su Lietuvos rinktinė buvo įsimintinos. Daug rungtynė buvo įsimintinų ir aišku, labiausiai įsimena tos rungtynės, kuriuose pasiekė pergalės arba skaudžius pralaimėjimus. Tai ir tokių buvo nemažai. Tada ką palinkėtumėt vaikams? Vaikams aš palinkėčiau, kad jie siektų savo svajonių, o tiem vaikam, kurių svajonės yra tapti gerais futbolininkais, kad jos išsipildytų ir kad futbolas jiem suteiktų džiaugsmo visam gyvenimui. Tai tu gal norėsi būti žurnalistas ar futbolininkas? Gal. Ir tas geriausias. Tas ir tas.